Varlėltė, kai reikia kainos ir patarimo. Sveiki, pristatau Jums MSI kompanijos nešiojimo žaidimų kompiuterį, kuris nustebins ne vieną žaidėją. Tai GS70. Tai ploniausias ir lengviausias iš rinkoje esančių nešiojimojų kompiuterių skirtų žaidimams. Nors jis lengvas ir plonas, jame įmontuotas trečios kartos i5 arba i7 Intel Core procesorius, galinga GeForce vaizdo plokštė, kuri be problemų susitvarkys su bet kokiu jai mestu iššūkiu. O 17 colių matinis Matrix Full HD ekranas su LED apšvietimu ne tik kad nekels rūpešį, naudojant šviesose patalpose, bet ir suteiks galimybę pasijungti iki 3 ekranų be jokių papildomų priedų. Ir tai tik pradžia. Specialiai profesionaliam žaidėjams sukurta SteelSeries klaviatūra – tikras šedevras. Tai ergonomiškumas, makro komandos, šimtai spalvų kombinacijų, galimybė susikurti savo profilis bei galimybė vieno klavišo paspaudimu paleisti bet kurį žaidimą. DIN audio garso sistema specialiai sukurta, kad girdėtumėte visus garsus, aiškiai ir garsiai, lyg tai vyktų šalia jūsų, o žemo garso stiprintuvas užtikrins visišką jūsų įsitraukimą. Ir tai dar ne viskas. Kompiuteriai įmontuotas Killer Double Shot LAN, atskiriantis kompiuteryje veikiančias programas ir paskirstantis prioritetus, kad žaidimas būtų kuo sklandesnis. O du įmontuoti aušintuvai užtikrins, kad jūsų kompiuteris neperkaistų net ir per ilgiausias žaidimų sesijas. Taip pat, priklausomai nuo pasirinkto modelio, kompiuteryje galima įmontuoti du SSD kietuosius diskus, kurie būtų apdorojami specialiai MSI SuperRAID 2 technologija, paspartinančią duomenų perdavimą iki 7,5 karto, kas yra 900 megabitų per sekundę. Kompiuteris rekomenduojamas tiems žmonėms, kurie mėgsta žaisti kompiuterinius žaidimus, bei ieško kompaktiško ir praktiško, bei patogaus nešiojamo kompiuterio. Varlėltė, kai reikia kainos ir patarimo.